kartą šį kartą nedrįsiu prognozuoti, kadangi man tas pasibalnojas negana, kad ganėtinai jauna, negana, kad ganėtinai, arba tiksliau, karščiausios pasaulyje veislė žirga, tačiau tai ir pakankamai jaunas duetas, kaip duetas, tarpusavį kartu jojantis. Mantas ir žirgas tros. Viena kliūtelė krenta. Beje, jeigu kalbant apie anglų grynakraujų jojamųjų veislę, tai yra vienintelė veislė pasaulyje, kuri yra gerintoje absoliučiai visoms kitoms veislėms. Absoliučiai visoms. Į kokią veislę apibūdintum anglų grynakraujo žirgo kraujo, jisai tą veislę tik pagerina ir išsaugo grynaveislį žirgą. Na, čia jau veislininkystės niuansai. Bet kuri kita veislė įlieta į anglų gryną kraujus, jie visiškai suniokoja ir padaro, taip vaizdžiai kalbant, žirgą dvarinių, nekilmingą, atima iš anglų gryną kraujo kilmę. Tai yra veislininkystė, o Mantas pasiekė savo.